For sure, we are very disappointed. Congratulations for Prenyei. They played a great second half, like completely opposite than we. We did good job in the first half. We were playing the way how we wanted to play. And in the third quarter, we just didn't get the right energy on the court. We were not aggressive the way how we were supposed to be. We were not able to make open shots. Third quarter, we were shooting 1-for-9 threes, so it's terrible. And that threes were really open. They used that. They got their game going. We let them to out-rebound us in the second half. So everything that we didn't want to happen happened in the second half for them. Bogdan Sanchez played in just 7 minutes. It was just not his game. Didn't play good. So that's why he played that few minutes. What's your impression about Stefanos Bogdanovskis? Today he played the worst game since he came to us, and I don't know why, because in the practice he started to look much better, but in the game just didn't get anything going. So you said in the beginning Šeštok, but that was Sikaradas, Mindaugas Taurės. Dar nesistatydinsiu. Taigi trumpą komentarą pasibaigusiu. Nu, komentaras yra toks. Pirma pusė labai bloga, antra pusė galima sakyti labai gera. Reiškia, ką antroji pusė sugebėjom padaryti, tai po pirmoji pusė turėjom, man atrodo, minus 11 ar 12 kamuolių, o dabar, kaip žiūrim, gale 38-38. Tai reiškia, netgi sugebėjomės 12 kamuolių kažkur atlošti, įsivaizduojat, su tuo, ką mes visą laiką verkiam, kur mūsų yra bėda. Nežinau, kaip sakyti, šitoj pusėje, kai žaidėm prie mūsų, tai visi, ir treneris, ir visi gynėmės kartu, kaip sakant, tai gal čia irgi padėjo, bet kitas dalykas, jeigu visi matėme antrą pusę, iš vis pakeitėm žaidimą, mes žaidėm iš vis be žaidėjo, vienas dalykas, ir antras dalykas, mes realiai žaidėm su vienu deriniu, tuo vadinamu transition. Buvom susitarę, kad žaidžiam iki to, kol Braunas lieka su dideliu, kad ten būtų sunku. Ir tas, aš manau, ir pirmoji pusėj reikėjo tą dalyką anksčiau pabandyti, bet kažkaip tai, žinot, an emocijų vėl, va, tai tas va, dalykas yra gerai, nu, ką aš nekėt, kai laimė, kaip sakant, tai visi šiandien prisidėjo ne tik taškais ir kova. Kaip vertinant Antony Lee pasirodymą? Nu, matot, ką žmogus sekmadienį turėjo pirmas rungtynės. Aš manau, kad jis dar labai daug ko nežino ir aš manau, ta savaitė visa bus labai svarbi, turim laiko, nes, nu, įsivaizduokit, į žaidėjas, kuris žaidžia, tai jam dar lengviau, o dideliam žmogui vis dėlto reikia žinoti derinius, nusileisti viską, nu, ten matyt, vieną kartą gavo, lyg tai gerai, jau man tas gudrus baimt. Paėmėjau, nu, ir nors aš jį perspėjau, kad Lietuvoj daug kas ateina, kaip sakant, padėti viską, nu, bet visumoje tai iš pirmų treniruočių visai nebloga, jis man padarė įspūdį, žmogus, kaip sakant, stengiasi ir per treniruotės, gal net labai stengiasi, aš dabar žiūrėjau šiandien gal biškiai to kvėpavimo net ten trūko, nes per treniruotės jis daug geriau gynyboje atrodė negu čia. Tai va, tai pirmas dalykas, ko nesinorėjo su juo, tai rizikuot. Bet jeigu paėmus, dabar žiūrėkit, 6 minutės, 2-2, 2 taškai, 3 kamuoliai, nu, bet ir 3 klaidos. Bet tos klaidos tai yra, reiškia, ištaisytinas dalykas, o kamuoliai vis dėlto yra svarbu 6 minutės, 3 kamuoliai. Bet čia... jeigu žaidėt su žaidėjų, komanda nuėjo minus, abie žaidėjo išlindot, gal dar vieną naują žmogų matysi komandą? Aš nežinau, aš suprantat, nereiškia, kad jei žaidėjai, kaip sakant, blogai žaidžia ar kažką, bet aš ką galiu sakyti, kas yra blogiausia, nepriima informacijos, ką pasakai, kad būtų geriau. Emocijos, kaip sakant, savęs pateisinimas. Vat kas yra blogiausia. Vis dėlto, žiūrėkit, nu, paprastas dalykas, jeigu tai paėmus, jeigu neina tavo žaidimas, tai žaidėjas, nors prasivedi tą aikštę, parodai, pradedi žaisti. Nu. Nu, bet čia nereikia diskutuoti, nes būna gerų rungtynių. Šiandien buvo tos rungtynės, tik tai aišku, žinot, labai gaila, kad tie žaidėjai, nu, Labuskas 26 priimtina, Maikas 31, nu,
Gal gali žaisti. Martynas 40. Nu jau. Bet Martynas jis yra gudrus žaidėjas. Jis, kur reikia pasisaugo. Taip, jis pasitaupo, kur gynyboje, bet aš, nu, pažiūrėkit, bet nepasakyti, bet antras rungtynės, nu, nepasakysi, kad buvo tokių momentų, kad jis labai blogai gynėsi, ne? Skaitų, per jį ten pramušinėja pastovė, nu, nebuvo nieko tokio, neužkliuvo. Nu ir ką, nu, brolis 20, čia, sakau, Lipkevičius 34. Aišku, sakau, nėra geriausios rungtynės, bet duot antrą pusę įmest ten 20 kelis taškus, man atrodo, įmetė 26 ar 7, įmetė jie per 7 per antrą pusę, nu tai geras rezultatas. Jie mums davė, man atrodo, pirmą pusę tiek pat. 25. Nu, tai va. Tai va. Nu ir ką, rytoj ketvirtis man ar burtai, turbūt su Žalgiriu labiausiai norėsit žaisti. Jo. Ai, žinokit, nu tai dabar ten visi varžovai iš pirmo to ketvirtuko yra, kaip sakant, stiprus. Kai bus, tai bus, bet tam pergalė reikalinga buvo, nes mes savotiškai, kai buvom traumuoti, visi žaidėm še krepšinį tikrai. Ir su Šiauliais matėt, kai buvo, ir prieš tai, vat, nu, šitą pergalį, manau, vis tiek jėgų priduosiu.